gal trūko gerų kelių sprendimų galo. Kaip ir treneris sakė, neblogai, aišku, sukovojom gale ir manau, kad atkovoti kamuoliai neblogai. Šiauliai pasiėmė po mūsų krepšį daug kamuolių ir pataikymas Šiaulių neblogas, iš toliau tritaškus neblogai pataikė. Tai tiek. Ta paskutinė tokia chaotiška, kaip ten viskas, kamuolį turėjai, šiek tiek slydo iš rankų? Nu, taip jau gavosi, taip neplanuoti viskas. Kažkas veržės numetė, taip jau gaunasi gale. Mes susikalbėjom gal. Pats ko gerai labai to žaidimo laiko išsikėsi? Nedaug šiame sezone kažkas? Nu, bandau taikytis, o kiek jau žaidžiu, tiek bandau atiduoti viskas nuo savęs, ką galiu. Ką treneris sakė prieš pasirodymą? Čia, kokie nurodymai? Tiesiog apsigint, svarbiausia sukovot ir tiek. Nu, taip jau reikia, manau, kad išnaudotas minutes ir bandyt padaryti viską, ką galiu geriausiai.